geras. Čia nuo Virgiaus Šeškaus. O, kalėdų senelis. Pagaliau jos atkeliavo. Lithuanian winters are also very, very strong, so I think that he will use it. Hello, Yuri. I want to wish you a happy upcoming holiday and a good time with your loved ones. Gaum dovanų ir iš karto, kai parašyta Vilnius rytas, tai man iš karto baimė. Okay, thank you. Čia kai vaikai reikia, turbūt greit. Yeah, okay. I want to be polite, but... Merry Christmas, happy new year, Yuri's doubts. Hvala puno, Yuri. Tortas greičiausiai, arba net nebejoju, tai bus lašinukai. Darom, kuo sunkiau, tuo visiems geriau. O, iš karto matau, pirmą laišką įsimą. Arba ta imunitetui, kad būtumėte dar ilgai stiprus ir laimingas krepšinėje. Šviesk, kaip šviečia Šiauliai, o žibėk, kaip žiba Žibėnas. Būk sveikas, treneris Antanas Sireika. Linkime, kad Jonavos komandos puolimai aikštėje buvo aštrus, kaip peilis. Taip pat pridedame ir derinių lentelę. Aha, this is... I like this. I don't have it. Kastuvas. Mes su tokiu kastuvu tik baravykus sodinti. Kalėdų senelis spėk, kas pakuždėjo, kad baigi statyti spirtį. Taigi visos mano dovanos skirtos tavo malonumams pirtyje. Laikyk šturvalą, tavo krepšinio mūza Virginijus Šeškus. O, knyga apie pažadėtoją žemę, Barack Obama. Nu, lašinukų tai galėjo daugiau įdėti, aš vienas galiu per vieną prisėdimą tiek suvalgyti. Honey chocolate, definitely good. Ir vanta. Ot išperčiu aš tave klausykai atvažiuosi su po šito taurėjo gėrimo. Geras, geras. Oho, ir antrą vantą. Tai vadinasi, du kartus atvažiuot žadį. Ne, klausyk, nu... O? Oi, tie kolegos mūsų iš Vilniaus. Jeigu tokias dovanas dovanojat, ko čia trūksta? Very good. Nu, šitą tai būtinai turiu parodyti. Virgiaus skonio vadinasi termometras. Lietuvos kvapukas. Į namus, ne į mašiną. Ir kaušas dar. Nu, šitą atsivešiu, kai žaisim su tavim. Žinai, jeigu neduok dievę pralaimėsim, tai gausim man iš tokio šiaip savo. I think it's like this, huh? It's like this. You can put like, we don't need mask, you know? I will enjoy it. Come, with those coffee. So thanks, Yuri, a lot, like I said, on our language. Thanks a lot, Nenad. I wish you everything the same. No injuries, a lot of wins, not against us. Norėčiau padėkoti Vilniaus ryto komandai, treneriui už dovanas. Ačiū labai. Linkiu ir jums sėkmės krepšinio aikštelėje, šilumos irgi kalėdiniam laikotarpiai. Ačiū Žydrūnai, ačiū dienos krepšinio klubui. Noriu ir aš tau palinkėti, kad tu išliktum toks atviras gyvenime, tuo ir esi žavus ir unikalus. Norėčiau visus Lietuvos žmonės, krepšinio sirgalius, pasveikinti su artėjančioms šventom kalėdom. And I wish you all linksmų šventų kalėdų and happy new year.